Niekaip neįsprendžiu problemos. Vyras turi vieną seną skolą, perduotą antstoliams, delspinigiai auga, jau ir man laiškas į darbovietę atėjo dėl vyro skolos, kuri yra labai sena ir dar netgi iš tų laikų, kai nebuvom susipažinę. Vyras 2 mėnesius dirba naujoje darbovietėje, bet neapiformintas. Kars nuo karto vis primenu, kad šiuos 2 reikalus reikia sutvarkyti, bet taip ir velkasi viskas. Žinau, kad priversti jo negaliu ir pyktis nesinori. Kaip man sumotivuoti vyrą viską užbaigti, kad šeimos pinigai neišeitų į šoną dėl niekų? Nu, žiūrėkite, vyras viską sprendžia ir jis dabar irgi, aš jau čia irgi atsakiau šiame laidama, tai pamoka į tėmą. Vyras taip mato problemą sprendimu. Nieko nedaryti, įsprendžiau. Nu, jis tik mato, taip supranta ją. Dabar, kaip moteris, jo kaip galva smegenis, turi suprasti, kad jis turi įspręsti, bet įspręsti taip, kad jis matytų sprendimą tik tai tų paskolų, ar ten to gražinimo, ar taip toliau. Aš pasakysiu, ką daryti su antstoliais ir su ta darbovietė. Tai tiesiog, kas yra kaip? Tai reikia surasti tai, kas jam patinka. Nu, tarkim, jam patinka, nežinau, žvejoti. Ir jis labai norėtų pažvejoti Baikalį. Sakai, jeigu padengi skolą, aš to nupirku į Baikalą, ten, nežinau, išleisiu ten 2 savaitėm, nu, kaip pavyzdys, čia reikia surasti jums. Ir jį tai užmotyvos, ką rimtai, tai, bet tai ne žodžiai, čia reikia realiai faktą tą sudaryti. Ir jis išspręs tikrai, suras kažkur kitur pasiskolinti, atiduos, suras, išspręs. Taip pat kaip darbovietė, dabar jam, jis, nu, jis taip, jis gal nemoka net paklausti, sakys, kas man iš to? Nu, dabar kam? Nu, kam? Mesgi bandom visada sutaupyti savo energiją. O gal prireiks mamutus gauti, gal karas, gal maras. Nu, mes tokie sukurti. Ir mes, jeigu galim tingėti, mes tingim. Mes dirbam tik tada, kada mes negalim tingėti. Ir tas, kas motivuotas atsieit, tai čia irgi taip pat, kad negali. Čia ne dėl to, kad pasirinkai. Tu ne. Tiesiog aš tą, ką darau, negaliu nedaryti. Aš daugybę dalykų nedarau. Ir bandau motivuoti save padaryti. Suprantat, bandau, bet neišeina. O aš darau tik tai, ko negaliu nedaryti. O tas čia negaliu nesėdėti. Bet daugybę dalykų galime daryti. Suprantat? Čia ginu, akivaizdu. Todėl, su antstoliais taip paprasta, aišku, žinau, kad vyrai irgi visada, nu, reikia nueiti susitart. Antstoliai gali padaryti viską. Jie galima sutart sumas, išmokas, sumažinti sumas, apvalinti, galima viską padaryti. Ten tarkim, skolingas 5 000, sakai, gerai, sumoku 3, bet šiandien viską galima sutart. Reikia tiesiog eiti kalbėti. Kalbėti. Ir galima susitarti. Arba sakyti, gerai, moku, bet va ten metus, ten po kažkiek tada į tokią įtampę susukeliu, per metus uždarai tą temą. Blogiausia, kai mes nieko nedarom, nu jo, ten suka, kapsi, kelia procentus, taip toliau. Va čia yra blogiausia tema. Bet sakau, čia reikalinga parodyti, kas bus iš to, kad tas problemos sprendimas duotų didesnį malonumą negu problemą. Nu, sakykime, suprantat, jo? Nu, tarkim, kaip čia pasakyti. Nu kam pirkti žmonai naują mašiną? Pasakyti, nu kam? Nu kam? Nu važiuoja, važiuoja. Nu kam? Taupom energiją. Tai dabar ką moterį reikia padaryti? Reiškia, reikia padaryti kažką tokio, kad jisai, nu, jie būtų tai vertė. Kažkas būtų, ane čia nėra kokio geras vyras, turi pinigų, čia, žinokit, čia nu, pasakos. Viskas priklauso nuo jūsų. Ta jūs mokat, kažkasgi pas jūs lengvai galvasi iš vyro gauti, ne? Tai dabar padidinkit mastą. Nu, nesunku paprašyti, ai, važiuojam į restoraną ir sumoka. Nesudėtinga, ne? Tarkim, ten 50 eurų, ne? Ir sumoka. Tu dabar padarykit taip, kad taip pat lengvai sugebėtų sumokėti 500, 5000, 50. Sistema ta pati. Ir jūs būsite teisios. Nes, nu, moteris tokia ir iš esmės, nu, prigimtis tokia. Tai vat, Virginijau. Taip, Donato klausimus. Esu statybinės įmonės savininkas, gyvenantis ir dirbantis Norvegijoje. Reikalas būtų toks, yra keletas darbuotojų, kurie mano ir mano brolių manimų dažnai atlieka darbą, mažai atlieka darbą per visą darbo dieną. Paklausus jų, ką jie šiandien padarė, jie nelabai nori atsako klausimus ir būna, kad net su pykčiu pradeda burnuoti, kad mes per daug iš jų reikalaujam. Bet mesgi negalim už tiek mažai padaryto darbo mokėti jiems pilnavertį atlyginimą. Kaip mums įspręsti tą situaciją ir ko ji mus moko? Klausimas. Aš,
Versus ABC, čia aiškiai tema. Gali neskaityti draugai, pas jūs nėra kontrolės. Nėra kontrolės ir viskas kita čia, žinokit, net nėra ką diskutuoti, žinokit, nu, Virginijos, sorry, pertraukiau, bet nu, čia nėra ką kalbėti, nes tai yra, žiūrėkite, kokia problema. Yra verslų lygiai. Aš kaip vadinu kebabinė, jo, kur pats savo bosas, direktorius ir taip toliau. Ai, pramiegojau, netėjau, atėjau, nu tiesiog, aš dirbu, tas mano. Ir toliau eina jau visokie įvairūs lygiai, kitokie, ne? Ir čia lygis toks yra, žinot koks, vadinasi, vienas toks mano mokytojas vadina taip, sako, kaip reikalai? Jūs nevaldot absoliučiai savo verslo, jeigu jūs klausot, kaip reikalai? Jūs nežinote, kas vyksta. Jūs bijote ateiti. Ar jūs turite tai taip, ateinat, jums duoda skaičius. Nunešta 5 tonas, nežinau, žvyro. Pagaminta, nežinau, 300 kvadratų ten plytelių padaryta paklota. Ten apšildinta, išmūryta. Konkretų skaičių. Tai reikia jums padaryti kontrolės sistemą. Kontrolės sistemą. Kitaip bus konfliktas. Tai aišku, kas nori pasakyti. Faktas, kad jie nusimulina. Nes jeigu normalu, žmogus sakytų, o kodėl jūs nepaklausit, ką aš padariau? Pažiūrėkit, ką aš padariau. Aš kiek daug padariau, daugiausiai už visus, bet pas jūsgi taip neteina. Reiškia, tikrai jūs reikia von nafig mes. Iš karto von. Arba sistemą sukurti. Nes von ateis kiti, pradžiai dirbs, o paskui matys, kad nėra kontrolės, nematot, nestebėt, žino, ką galvosit, nėra kaip sukontroliuoti, nejokinkit. Tikrai galima padaryti kontrolę. Kameras, ką nors daviklius, GPS-us, ten aš jums sprendimą tikrai aš jau. Nu, nesu neradęs sprendimo versle. Nu, taigi čia aš nieko neišradinėju. Čia gynė į kosmosą raketą ir van Ilonas Maskas vėl ten įsiuntė sunkiausią raketą žmonijos istoriją ir vėl grįžo. Tai įsprendė. O čia žmonės. Pas jūs nėra kontrolės. Todėl pas jūs yra toks versliukas, jo, kad kaip reikalai. Nėra plano, nėra patikrinimo, nėra kaip jūs galite kontroliuoti tai. Jeigu jūs negalite kontroliuoti, jūs nematojate. Jeigu jūs nematojate, jūs negalite progreso savo versle pasiekti. Viskas gaunasi kaip išeis. Matot, jums dabar pirminė užduotis. Kaip įvesti kontrolę sistemą. Ir tada jie bus laimingi. Nes tarkim, nu tarkim, nežinau, ką darot statybinę, bet tai nieko nepasakė, o nepilna informacija. Gerai, cementą nešioja. Sako, mes daug išnešiojam. Kiek daug? Nu daug, visą dieną dirbam. Ką reiškia? O išnešiojam 3 mašinas, mašina 5 kubai. Kitą dieną išnešioja ne 3 mašinas, o 3,5. O sukišau nuoliai, jeigu 4 išnešiosit per dieną, nu ten išpilsit, ne, taip tu išlyginsit, tai aš jums sumokėsiu plus 5%. O kaip jūs dabar galite jums sumokėti bonusą? Už gražių akių, arba kad jie jums pasakys, mes sunkiai dirbom, pirštai įsibrėžiau. Kaip? Nėra matavimo, nėra kontrolės. Ir jūs visi nelaimingi. Jie neturi motivacijos, o tik, kad nėra motivacijos kokios. Jūs nelaimingi, nes nieko neaišku. Prantat? Žinau, jo, galbūt sakys, tai ne, tai paskaičiuosi, tai ten kokias lentutės kalą, ten kažką daro, jie be viską daro, čia galima pamatuoti. Statos namus, kiek namų pastatyt per metus? 12 dalinam, vienas į mėnesį, į savaitę, ketvirtis namo. Galima viską pamatuoti, viską absoliučiai. Nesakau, nesu sutikęs, kur būtų negalima pamatuoti. Ir giniau, važiuom toliau. Nepykit, kad net išklausiau, va šitą padarykit ir jums ten 8% klausimų išsispręs.